Sveiki, žvėjai. Labą dieną. Šiandien kartu su manim žvėjos Modestas. Sveikas, Modestai. Na ir mūsų šiandien taikinys yra taiki žuvis, o tai yra jos didenybė karosas. Esame nedidelio upelio kranto. Elgsimės labai tyliai atsargiai, nes karosas čia yra pakankamai bailus, nes labai yra nedidelis gylis. Ir bandysime suvilioti iš Nemuno atėjusius į šitą upelį karosus. Eina Modestai ruoštis meškerių. Užsiemam vietas ir po truputį bandysime juos gaudyti. Bandom. Pirmas. Šiandien, kaip matote, jaukų nenaudojame, nenorime prisišaukti smulkmės, nes taikinys pakankamai nemaži karosai, tačiau kvapą galime papuikiausiai maišyti su kukurūzais, taip kad kukurūzo kvapą pilsiu dar, kad paštrinti savo turimus kukurūzus. Ir nedidelėm porcijom laiks nuo laiko, ištraukus žuvį, pabersiu. Savo masalą aktyvinsiu taipogi purškalais, skirtais pavadinimu karosas karpis lynas. Ir kad išsiskirtų iš riedamų kukurūzų, mano būtent jiems siūlomas masalas, kad jisai būtų kvapnesnis ir jie būtent pasirinktų jį, o ne plaukinti šiaip kukurūzą. Na ir savaime suprantama, eksperimentuosime ir bandysime keisti masalą. Dabar užmetėsi su kukurūzo slieko kombinacija, tačiau labai smalsu išbandyti minkštą sistemą ar mix peletės, ar jos yra veiksmingos, būtent gaudant karosius tokiame nedidelėme upelyje. Kol kas gaudau taip, kaip gaudo vietiniai, kaip rekomendavo Modestas. Na, o laikui bėgant, pasileisime eksperimentus. Thank you.
va koks karosiukas. Dar vienas gražuolis. Mažą upelį, nedidukai karosai. Tačiau žuklė tikrai įdomi. Viską daroma ypatingai tyliai. Gaudimas iš po krūmo, nes karosai yra dažniausiai yra sulindėjai po krūmais arba po upės išgraužtais šlaitais. Jie ten tupi ir iš ten išlenda pasimaitinti. Na ir reikia kuo arčiau pateikti prie jų buvimo vietos masalą. Šiek tiek komplikuoja krūmai, tačiau nieko. Veiksmas vyksta. Mažylis. Noriu šiek tiek pakalbėti apie plūdes, skirtas va tokiuose nedideliuose upeliuose, gaudant žuvis. Šiandien aš pasirinkau Kraluso štai va tokią plūdį 3 gramų, dėl to, kad gaudoma, kaip matote, tokia kaip pusdugninis principu. Ir būtent tokios formos plūdė yra labai patogi šiam žuklės būdui, nes jos srovė nenardina ir galima grįžiai prilaikant išlaikyti ją virš vandens. Savaime suprantama, galima rinktis ir tokios formos labiau burbuliuko, jinai dar geriau stovi srovėje, tačiau šiandien aš gaudau daugiau prie pat krašto, kur neypatingai sukuriuoja, dėl to šitos plūdės nesirinkau, jeigu gaudysite kažkur tai aktyvesnėje srovėje, tokia forma bus pats tas. Dar viena upinė plūdė yra štai vat tokios formos. Čia jinai labiausiai tinkama darant pravedimą. Jeigu žvejosite su ilgesniu pravedimu, griežtesniu prilaikymu, tai vat tokios formos plūdė yra pati tinkamiausia. Svarbiausia, reikia rinktis kokybiškas plūdės ir noriu atkreipti dėmesį, kad reikia gerai apžiūrėti, kaip įkliuota yra va štai šita kilputė, nes dažniausiai kitose plūdėse būna pagrindinė problema, kad kertant žuvį išsirauna iš korpuso vėlelė ir taip prarandama yra plūdė. Šios plūdės yra tikrai kokybiškos ir su jomis tokių cirkų neatsitinka. Šioje Kraluso golf plūdėje šitos problemos niekada nebus, nes jinai veriama yra per korpusą. Taip kad dar griežtesnėje srovėje, iš toliau gaudant, gali aišku būti gramatūra ir sunkesnė, čia pas mane tik tais 1,5 gramo yra kaip pavyzdys, galima drąsiai leisti toli didelėje srovėje ir jos forma tai leidžia daryti ir prie stipraus kirtimo tikrai neatsitiks jokių netikėtumų ir neprarasite savo plūdės. Jos yra lankščios, nelūžta, taip kad tinkamos tokiai ekstremalesniai žūkliai.
Dar noriu visiems priminti, kad gaudant pelėtėmis reikia paspausti nedidelį švinelį, nes pelėtės yra plaukiančios ir jeigu neprispausit, tai jūsų masalas kažkur plevėsuos aukštai, na šapalui tai tinka, o karosas labiau mėgsta rinkti nuo dugno. Bičiulis Modestas skambina, jisai išsiustas yra į žvalgybą. Klausau. Aha. Du. Gerai, ateinam. Taigi, išėjo, užtruko kažkur tai 10 minučių, pagavo du karosus, vieną dar kibimą turėjo, taip kad manau, keisime mes irgi vietą, nes nu, čia neypatingai ir dideli kabinėjasi. Ir manau, kad Modestas surado geresnę vietą. Jo čia upė, jo čia valdos, jis čia viską gerai žino. Atėjus šiltam orui prasideda ir rimtų žuvų žuklė. Suaktyvėja tiek karšiai paneršto, tiek karosai, linai, karpiai. Na ir noriu pristatyti keletą naujienų šitą Marmix minkštųjų pelėčių. Praeitais metais jos kuo puikiausiai užsirekomendavo tiek ir karšių, tiek ir kitų karpinių žuvų žuklėje. Tai šiais metais Timaras išleido naują seriją. Tai pirma naujiena tai yra o štai tokios baltos česnakinio kvapo pelėtės. Manau, kad čia tikrai turėtų būti rimtas reikalas. Ir žuvis be abejo vilios ir su jom mes dar gaudysime. Taipogi pelėtės skirtos karosiui karpiui lynui. Miksas toks. Vaisinis daugiau kvapas. Nu, praeitų metų medus užsirekomendavęs, braškė ir karšinis. Karšinės pelėtės, štai gelsvos spalvos, priminančios savo formą kukurūzą. Ir kvapelis, toks saldus, melasos jaučiama, tikrai turėtų būti geras masalas karšim. Bei vanilė. Mano rankose kol kas vanilė yra juodos spalvos, tačiau planuose yra išleisti ją ir šviesę, nes ne visada juoda
pasiteisina, taip kad reikia visada turėti keletą variantų, vieną šviesią, vieną tamsią, rausvą, oranžinę ir jas miksuojant žvybos metu tikrai atsirenkama tam tikra spalva, kvapų gama ir be žuvies tikrai neliksite. Visiems rekomenduoju pabandyti. Šiandien mes bandome karosų, būtent karosų karpilinui skirtas peletes ir kol kas visai neblogai sekasi. Ačiū. Prašom, prašom. Nu va, o čia jau karosas. Na, šį kartą pabandysiu baltą užsidėti česnakinę. Įsitikinau, kad ant karosas karpislynas tam, kuo ir yra skirta karosui, kimba. Labai knieti išbandyti naujieną česnaką. Tikrai įspūdingas kvapas. Gryno česnako. Ir uždėsime porą vienetų. Pasižiūrėsime. Česnakas tinka tiek ir karosui, tiek ir kitom karpiniam žuvim. Na ir ta pati ir spalva, taipogi vilioja ir šapalus. O čia šapalų irgi yra. Šį kartą. Tai čia srovėje vis tiek pakankamai stipriai priešinasi. Ir iš tikrųjų smagi labai žuklė tokiam nedideliam upelėje ir visai padoros karosiukai. Jie šitą upelį suplaukė iš Nemuno. Prašniojo čia prieš keletą dienų didelė liūtis. Tik sukilo vanduo susidrumsti tiek Nemune, tiek šitam upelėje. Ir iškart prisistato karosai. Ir jie šitam upelėje būna iki tol, kol aukštas vanduo. Vandeniui nusėdus, jie pasitraukia arba į gilias duobes, arba išplaukia atgal į Nemuną. Taip, kad jeigu žvėjosite po laidos, kažkur bandysite panašiai žvėjoti panašiuose upeliuose, ieškokite išskirtinai giliausių vietų, giliausių duobių. Ten dar jie užsilaiko ir būna netgi visą vasarą. Negrįžta į Nemuną. Gaudant su pelėtėmis reikia kabinti arba papildomą švinelį, kad kaip minėjau, pelėtės nekeltų, arba kaip aš dabar pasidariau, susitrumpinau tiesiog pavadėlį, gero sprindžio pavadėlis ir tiesiog plevesena pelėtė nešiojama srovės, šiek tiek srovė paspaudžia link dugną, šiek tiek sukelia, na ir karosam šiandien tai patinka. Bandom dar česnaką
susidomėjo ir česnaku, taip kad reikia bandyti toliau. Na, Modestas gaudo slieko, kukurūzo kombinaciją. Jam irgi neblogai sekasi, viskas tvarkoja, lupa karosus. Tačiau aš mačiau, kad jisai purškia irgi kažkokiais specialiaisiais kvapais savo masalą. Na, manau, Modestai, baigiam šiandien mūsų žuklę, nes saulė jau zenite ir baigia jau iškepinti čia mus. Jau vairuotojo įdegis pas mane matau irgi. Iš tikrųjų, žuklė buvo įdomi, nedidukas upelis, tačiau žuvis pakankamai tikrai nemažos. Papuolė keletas ir tikrai neblogų karosų. Na ir keli pastebėjimai tokie, kad ieškoti reikia tokiuose upeliuose giliausių vietų ir būti mobiliems. Jeigu čia Modestas vienas gaudytų, tai jisai vienoje vietoje maksimum praleisų kokį pusvalandį, jeigu nekiptų. Jo, jeigu kibimo nėra, nėra ko užsisėdėti. Reikia tiesiog eiti, tikrinti duobes, įdomesnės vietas, kur lėtesnės srovės, grįžtamosios srovės ir tokiose vietose mėgsta lankytis karosai. Ačiū tau, Modestai, iš šaunę kompaniją. Manau, ne paskutinį kartą. O su jumis, žiūrovai, susitiksim po savaitės tuo pačiu metu. Iki. Viso gero.